Generalinis laidos remėjas Adijada. Maisto papildai sportui. Burbuliukas. Jonizuotas vanduo ir šviežios sultys. Sveikatos kokteiliai vaikams, sportininkams ir senjorams. Burbuliukas. Moteris čia kreipiasi iš tikrųjų ir po gimdymo, ir norinčios numesti svorio, ir norinčios daugiau pajudėti. Nėra tokio ir amžiaus apribojimo. Tiesiog yra poreikis, moteris jaučia, kad jau pribrendo pokyčiams, tai prašom skambinti ateiti, o mes jau tikrai padėsim. Sveiki, eteryje startuoja laida, pavadinimu Sporto kodas, aš laidos vedėjas Vitalijus. Laidoje kalbėsime apie sveiką gyvenciną, kalbinsime svečius, svečią, bus rubrika receptas, bei bus projektas pavadinimu Pakeisk save. Taip pat supažindinsime su papildų vartojimu, pačiais papildais. Šiandien norėčiau pakalbinti laidos svečius, tai būtų Gintaras ir Erika. Gintarai, papasakot, kaip jūs anksčiau gyvenate, kaip jūs maitinotės? Matinus anksčiau daug labai valgydavau, labai riebiai valgydavau, viską valgydavau su padažu, labai mėgdavau padažus. Majonezą, žirnelius dar įvairiausiai riebiai ir pastoviai užsigerinėdavau maistą. Rūkmenio, pieno dar, bulka, duona, tai būdavo kasdienybė, labai daug valgydavau, duonas mažiau, bulka labai mėgau. Ir seniai jūs taip, ar visą gyvenimą maitinatės, ar kažkokį laikotarpį, ar kaip pradėjo dirbti, ar tiesiog kažkoks buvo... Ne, senai. Taip valgydavau po truputėlį, bet paskui bevalgant apetitas kyla ir vis gaudavosi daugiau ir pradėjo kilti labai svoris. Kas pasikeitė, nuo ko jūs pradėjot? Nuo ko pradėjot mąstyti apie pokyčius, kad reikia keistis? Pradėjau bijoti ligų. Jau reikėjo gerti vaistus, spaudimas buvo didelis, geriau. Gydytojas sakė, kad kaip nori taip, bet jau žiūrėk svorį, bandyk. Bandžiau vienaip kitaip, ieškau sprendimų, kad kas galėtų pagelbėti tą dalyką daryti. Ir kreipiausi pas gerbiamą Vitalį į sporto kodą. Su pagalba atėjau, su tikslu, kad norėjau sukūsti. O sakykit, maitindamasis prastai kažkiek sportuodavot, judėdavot, aktyviai gyvendavot, kažką veikdavot? Sportuodavau. Kitus sporto klubus eidavo dar, bet rezultatas tikrai netenkindavo. Ir ilgai sportuodavo, da, o svorio pokyčiai būdavo minimalus, nes su valgydavo taip, kaip valgės, niekam mityboje nekeisdavo. O sakykit, pasikeitė gyvenimas, nusprendėt keistis. Draugai, artimieji palaikė, pastūmė, kritikavo ar kažkaip kitaip. Patarė kažką daryti? Na, iš pradžios nešaukiau aš nieką garsiai, kad ten kažką ten bandysiu dar, bet po kiek laiko, kai draugus susitikau, nu, tai jie didžiulė nuostaba. Vieni iš karto gyrė, kiti vos nesužuojauta, kas atsitiko, sergi, sveikata blogai, dar, nu, taip įdomiai. Nu, paskui, kai pasakai, tada kita namai. Kiek žinau, jūsų visa šeima šiai dienai sportuoja. Ar tai jūs būsit iniciatorius, ar jie patys tiesiog savo noro, savo? Nu, tą kibirkštėlį įskėliau aš. Bet nestumėt? Ne. Paklausiau, ar norėtų. Žmona nebuvo bandžius. Sako, pabandysiu. Sako, pabandyk. Patiks, nepatiks, dar negali žinoti. Ir to pačiu ir vaikui. Žmona metus laiką pralankė. Ir nutarėm, kad vaiko paklausėm, sako, noriu, irgi sakom, pabandyk ateiti. Kiek pasikeitė jūsų šeimoje maisto suvokimas? Nu, pagrindinė bėda būdavau aš dėl maisto, ne žmona. Žmona, jinai mažai su tą maistu ką keitė. Man reikėjo labiausiai keisti su maistu. Tai šeima prisitaikė? Jo, aš gaunasi, kad aš turėjau prisitaikyti prie jų, nes jie taip anksčiau norėdavo, bet kai valgėdavo pagal mane, nu, ką darysi, būdavo taip. Dabar sakykit, esat vat, žmogus, kuris sportuoja. Esat iniciatorius ir žiūri daug žmonių, siekia jūsų kažkokių pasiekimų. Kaip jūs jaučiatės pats, kaip motivatorius gal sakykim? Ar jaučiatės kaip motivatorius, kuris gali motivuoti keistis kitus žmonės? Galvoju, kad taip.
įtakoja, reiškia, kažkiek tai vis tiek tai veikia, reiškia, visuomenė tai yra, esat pavyzdys. Nu, yra, klausia, kaip pavyko, kaip gavosi, dar duodu koordinates, pasakau, ką dariau, daro jau patiems žmonėms lieka spręstis, ar jie nori tą dalyką daryti, ar nenori tą dalyką daryti. Pasakojat, kad turit draugų, kas kitaip metėsi svorį. Operacijos kažkokios, ar buvo susigundęs daryti operacijas, kažką tokio? Jo, buvau nusprendęs, tai čia buvo pagalba pas jūs, pas Vitalijų buvo paskutinis žingsnis, nu kaip pasakyti, prieš paskutinis. O daugiau buvo apsisprendęs daryti operaciją. Skrandžio mažinimo ar, nu, ar apylanką. Sakykit, koks jūsų buvo svoris, kai jūs nusprendėte keistis? Pirminis buvo 164 kg. O jūsų ūgis? 1,89 m. Ką reiškia sverti 164 kg? Kokia tai savijauta? Tuo metu atrodė visai nieko. Bet kai reikėdavo palipti laiptais, nu taip aš galvodavau, dabar atrodo gal kalbu tai baisiai dar. Bet kai reikėdavo palipti laiptais, bent truputį lipti laiptais, iš karto pradėdavo imti dusulys, nebūdavo sveikatos, visą dieną mėguistės vaikščiodavai, tik pavalgydavai, norėdavosi, miego, jokio budrumo nebūdavo. Ir prisimenu puikiai tą dieną, kai atėjau pirmą dieną čia į sporto kodą, reikėjo užlipti laiptais. Ir kai atsirėmiau į stalą pas trenerį, norėdamas pasikalbėti, kai vos stalo nenugrūvau. Ir visas uždusęs, kelias minutės, sakau, palaukit sekundėlę, tas praėjo kelias minutės, kol pakvėpavau, kad galėčiau bendrauti. Pasakyti tikslą, kokiu tikslu atėjau. Žinau, kad dalyvavote varžybose. Kaip jums sekėsi, ar esate patenkintas savo rezultatais? Pirmu blynu, taip, patenkintas. Ar nenusivylėt? Ne, buvo smagu, nauja patirtis, įspūdžiai nauji, aplinka, buvo labai įdomu. Tai šią dieną galima sakyti, kad įsiveržėt į tą sportininkų gretas ir motyvuojat save taip toliau. Nu, sportininkų mėgėjų, o kad tik nebūtų traumų, taip toliau tikrai nežadu apleisti sportą. Ar šią dieną esat patenkintas savo rezultatų? Labai. Ir tolimesni planai? Sunku sakyti, neapleisti, negrįžti prie pirminių savo mitybos įpročių. Kad kaip maitinausi ir sportuoti, judėti, nes tai tikrai yra labai geras jausmas, kada sportuoji, kada judi, kada iš ryto atsikeli žvalus, kada turi dieną energijos. Tai šią dieną gyvenimo kokybė jūsų, kaip suprantu, yra gerokai pagerėjusi. Labai pagerėjusi. Taigi, Erika, ar būtumėt galėjus pagalvoti anksčiau, kad jūs gyvensite tokį gyvenimo būdą? Tikriausiai, kad ne. Kai šalia tavęs yra toks motyvuotas žmogus, noris ir pačiam keisti daugiau į tokią pusę, kad patiktumėjai ne tik savo, bet ir šalia esančiam žmogui. Jūsų pokyčiai šią dieną įkvėpia ne vieną moteriškę, moterį, sakykime, mergaitę, merginą. Kaip jūs pati ryžotės tokiam pokyčiam? Nes svoris buvo didžiulis ir šią dieną esate tokie, kokie esate. Kiekvieną rytą atsikėlusi, matydavau veidrodėje save tokią, kokios šiai dienai tikrai nenorėčiau savęs matyti. Todėl puikiai suprantu moteris ir merginos, kurios mato šiandieną save ir yra savim nepatenkintos. Turbūt vienas iš pagrindinių dalykų, kurių reikia imtis, tai savęs pokyčio, kad save labiau mylėtų ir savim labiau žavėtųsi. Kiek stipriai pasikeitė jūsų maitinimos įpročiai? Tikriausiai, kad šiai dienai taip net nesimaitinu, kaip anksčiau maitinausi. Esu mėgėjęs saldumynų, tai šiai dienai jų pas mane turbūt net nėra jų visai. Taigi turbūt papasakote apie savo senusius maitinimos įpročius. Koks buvo mėgstamiausias maistas? Kadangi esu augusi lietuviškoje tradicinėje šeimoje, buvo mėgiama valgyti bulvinius patiekalus. Mama gamindavo, kaip turbūt ir dauguma mamų tai daro dabar, verda sriubą, daro karštą patiekalą ir riebiai turbūt ir
užkandžių namuose netrūkdavo, tai būdavo sotus pavalgymas. Tai nebuvo įprasta, kaip merginams po šešių nevalgyti? Nu, buvo visko. Ir po šešių nevalgymo, ir buvo dietų, ir buvo košių dietų, ir grikių valgymų, bet nu, dėja tai nėra veiksminga. Bet nugalėjo, kaip suprantu, lietuvišką virtuvę. Noras pavalgyti ir būti sočiam. Nu, kadangi užkandžiavimas ir sotus maistas jaunam organizmui turbūt eina pirmenybė, tai jo. Taigi, kiek esate pasilgusi senojo maisto? Seno maisto nesu pasilgusi visiškai, nes su senu maistu turbūt sugrįžtų ir senos buvusios kūno linijos. Kada pradėta savo nebepatikti? Tikriausiai tada, kai užlipus ant svarstyklių pamačiau skaičius, kurie nedžiugino. Tai buvo 74 kg, svėriau ilgą laiką tiek. Taip jau nutiko, kad tuo laikotarpiu pastojau. Neštumo metu buvo taip, kad svoris augo labai greitai ir pasiekė 100 kg. Pagimdžiusi mergaitė, po kurio laiko ilgą laikotarpį svėrė 84. Aišku, tai nedžiugino. Aplinkui jaunos mergaitės, kurios mano metu atrodė tobulai. Todėl norėjosi ir pačiai, ir kitiems, ir savo antrai pusiai atrodyti kitaip. Todėl maistas ir sportas leido pasiekti 63 kg. Žinau, kad dalyvavote varžybose. Ir tai daug kam yra žingsnis, didelis žingsnis į priekį. Kiek jums tai kainavo pastangų? Kadangi šalia yra labai stipriai palaikantis ir motyvuojantis žmogus, tai žengti į priekį yra šiek tiek lengviau. Bet turbūt kaip ir kiekviena moteris, tobulumo nėra ribų. Jeigu esi šiandieną savim patenkintas, tai rytoj nori dar labiau kažko. Tai tobulėti, manau, visą laiką yra kur. Ar keistumėte kažką? Šiai dienai turbūt vienintelio dalyko, ko nekeiščiau, tai sporto, nes be sporto jau turbūt ir nebegalėčiau. Maisto, kai kada galbūt norisi kažko, bet labai dažnai ir lengvai prisimeni, koks gali būti, todėl tenka atsisakyti. Ar atsisakyti šiaip sunku pačio to maisto, saldumynų, ko esate mėgėję? Kadangi aplinkui labai daug pagundų, šalia auga mergaitė, kuri kai kada turi prie savęs ar saldainį ar dar kažką tokio, tai pamačiusi kai kada norisi to, bet nu. Ar būtumėt gyvenime kada pagalvojęs, kad tai gali būti jūsų gyvenimo būdas? Tikriausiai, kad ne. Kai kada tenka ypatingai kažkaip save kitaip motyvuoti, nes motyvuodama save, tuo pačiu motyvuoji kitą. Tai nori ir savo rezultato, ir kitam rezultato, todėl nu, norisi vis ir kitiem padėti daugiau, ir kad jiem būtų geriau. Ar mastote, ar manote toliau dalyvauti varžybose? Kadangi varžybos nėra lengvas pasiruošimo etapas, šį sezoną tikrai neplanuoju to daryti, bus matyti, kaip leis kūno linijos po žemos ir jeigu leis galimybės, taip, manau, dar sudalyvausiu. Ačiū dalyviams, sutikusiems sudalyvauti laidoje. Aš kaip treneris linkiu jums tolimesnių gerų rezultatų ir pasiekimų. Taigi, iki. Rubrikoje papildai norėčiau pakalbėti ir pristatyti produktą proteiną, kitaip tariant baltymą. Kas yra proteinas? Daugumai tai asocijuojasi ypač vyresniam žmonėm, kad tai yra sportininkams skirtas produktas, skirtas pasiekti kažkokių rezultatų. Deja yra kita pusė, kurią dažniausiai nepaminama arba neįsigilinama. Tai yra proteino paskirtis medicinoje ir šiaip sveikoje gyvensinoje. Proteino poreikis šią dieną yra taikomas
plačiai medicinoje, atsistatymo procesuose, po operacinių, po traumų, po lūžių, kai yra pragulos, kai nyksta raumenynas, organizmas negeba pasisavinti baltymų ir amino rūgščių. Pats proteinas, kitaip tariant baltymas, susideda iš amino rūgščių. Kiekvienas proteinas, proteino šaltinis, baltymų šaltinis yra savitas, jų yra galybė, pradedant nuo mėsos, pieno produktų, sojos, žuvies, ar sojos baltymai turi savitą individualų amino rūgščių kiekį bei santykį. Amino rūgščių santykis esančiose baltymuose įtakoja, kaip organizmas geba jos savintis. Šiai dienai labai populiaru ir labai madinga yra naudoti didelį kiekį baltymų, nors poreikis realiai yra gerokai mažesnis. Taip darome tokią kaip vieną blogybę. Baltymo stoka, kaip ir baltymo perteklius, veikia vienodai. Organizmas jį reaguoja neigiamai. Taigi, baltymo panaudojimas medicinoje šiai dienai, kaip minėjau, yra labai platus ir labai reikalingas. Baltymo poreikis organizme yra kiekvienam individualus bei savitas. Baltymų šaltiniai yra skirtingi, taip pat ir žmogaus organizmui reikalingi skirtingi baltymai bei jų kiekis. Baltymas iš pagal savo struktūrą, kaip minėjau, susideda iš amino rūgščių. Amino rūgštis mūsų organizmuose dalyvauja tiesiogiai medžiagų apykaitoje. Medžiagų apykaitoje dalyvauja didelis kiekis struktūrinių baltymų. Struktūriniai baltymai, kaip minėjau, ateina su didžioji dalis jų ateina iš mėsos bei pieno gaminių. Pats baltymas, pats baltymo poreikis, pati baltymo, sakykime, struktūra, įtaka organizmui yra didžiulė vien tam, kad organizmas iš baltymų kaupia amino rūgštis. Taip, organizmas turi visą laiką amino rūgščių atsargas. Nuo amino rūgščių atsargų organizme priklauso, kaip efektyviai savinasi visiškai visos kitos maistinės medžiagas bei pats baltymas. Baltymą dauguma žmonių pasiema gauna, kitaip sakant, iš maisto, dažniausiai tai yra mėsa. Bet yra viena blogybė, tai kad mėsoje esantis baltymai nepadengia visiškai viso organizmo poreikio baltymų. Reiškia, organizmas, žmogus, valgydamas, turi gauti kuo skirtingų, kuo įvairesnių baltymų. Tai realiai baltymo poreikis organizme nėra toks didelis, jei žmogus geba gauti skirtingų baltymų, valgo skirtingus baltymus, tai, sakykime, būtų mėsa, tai būtų pieno gaminiai, sojos gaminiai, soja pati, žuvies gaminiai bei grūdinės kultūros. Taigi mitas, kad baltymo kiekis nustato pačią maistinę vertę, ar įtakoja ir iškelia patį, sakykime, patį maistą padaro kokybiškesnį, biologiškai vertingesnį, yra iš dalies mitas. Nes ne baltymų kiekis, o skirtingi gaunami baltymai labiau yra biologiškai vertingesnį organizmui, nei vienas gaunamas baltymas ir jo didelis kiekis. Su gaunamais baltymais reikia nepamiršti, kad organizmas geba geriau atsistatyti. Reiškia, baltymas kaip medžiaga, kaip produktas labai gerai veikia ir labai teigiamai įtakoja žmonės, kas dirba fizinį darbą. Reiškia, jie geriau atsistato, jie lengviau jaučiasi, jie netaip greit pavargsta ir jų medžiagų apykaita yra stabili. Taip pat baltymas, kaip minėjau, turi amino rūgščių. Amino rūgštis savo poveikio organizmui turi didelę įtaką jungiamajam audiniui, reiškia jūsų judėjimo aparatas, tai būtų sąnariai, raiščiai, bus ilgiau veiksmus darbingi. Tai viena iš baltymo pagrindinių savybių. Taip pat baltymas dalyvauja virškinimo sistemoje, pačioje žarnyno motorikoje. Ir dar daug visų procesų. Išrūgų baltymai šią dieną turbūt yra vienas lengviausiai ir greičiausiai gaunamų baltymų. Ir šią dieną daugiausiai prekyboje egzistuojančių baltymų.
Išrūgų baltymas savinasi organizme greičiausiai. Baltymo naudojimas arba, sakykime, proteino poreikis organizme neturi būti padrikas, turi būti naudojamas atitinkamų kiekių bei protingai dozuojama. Populiaru dietologų ar sporto trenerių rekomenduoti naudoti didelį kiekį baltymų tam, kad organizmas būtų pilnaverčiai užpildytas, sakykime taip, baltymais ir amino rūgštimis. Tai nėra visiškai teisinga ir tai neturėtų būti taikytina visiškai visiems. Tai labiau yra taikytina sportininkam. Sveika gyvensena gyvenančiam žmogui baltymų poreikis nėra toks didelis kaip sportininkai. Kom reikėtų remtis ir kaip reikėtų pasirinkti patį baltymą? Visų pirma, reikėtų atkreipti dėmesį, kaip yra išvalyti, kaip yra valomas pats baltymas, kokia yra pati baltymo vertė. Tai matosi elementariai, paprastai paskaičius ant pakuotės. Tai baltymo valymo principas pats. Baltymų pasirinkimas turėtų būti paremtas jūsų maitinimos įpročiais. Tai neturėtų būti pasirenkamas baltymas pagal populiarumą. Labiau turėtų būti taikytinas tai, kaip pagal tai, kokių medžiagų jūs galbūt negaunate iš pačio maisto. Ar tai nėra skurdi jūsų mityba ir mityba ar dieta, sakykime paprastai. Taigi pasitarti turbūt reikėtų su specialistu, kuris išmano, kuris sugeba ir kuris žino, kaip reikėtų paskaičiuoti arba parinkti patį baltymą. Baltymo parinkimo arba pasirinkimo, pirkimo nereikėtų patikėti žmogui, kuris galbūt išmano paviršutiniškai apie baltymus. Nes pačio baltymo pasisavinimas labai priklauso nuo jūsų individualumo. Reiškia, žmogus turi savitą virškinimo sistemą, nuo kurios priklauso, kaip savinasi baltymai. Šioje vietoje geriausias patarėjas, aišku, yra žmogus išmanantis. Taip, kaip išmanantis savo darbą ir galintis jums patarti. Pačiam rinktis baltymą yra sudėtinga, vien dėl to, kad galbūt jūs neįvertinsit kažkokias tai aspektus, galbūt kažkokias jūsų persirgtos lygos yra, ar fiziniai krūviai galbūt bus nepaskaičiuoti jūsų pačių. Taigi baltymus rinkitės pasitarę su specialistu. Pristatau puikų gamintojo produktą, kuris rado išeitį, kaip papildyti jūsų organizmą pilnaverčiais baltymais. Taigi produktai yra pateikti daugumą skirtingų baltymų šaltinių, kurių dėka jūsų organizmas gaus visą reikalingą kiekį baltymų ir, aišku, amino rūgščių, nuo kurių priklauso jūsų medžiagų apykaita. Produktas susideda iš skirtingų baltymų, kaip minėjau, tai būtų sojas baltymas, kiaušinio baltymas, išrūgų baltymas, pupelių, kukurūzų baltymas ir taip toliau. Gamintojas puikiai rado išeitį ir tiems, kam nesisavina baltymai arba sunkiai savinasi atitinkami baltymai, tai panaudojo virškinimo fermentus, enzimus. Baltymo dėka jūsų organizmas puikiai atsistatys, nejausite nuovargį, atsistatysite po sunkių treniruočių. Labai gerai tinka produktas tiems, kas laikosi griežtų dietų, kam reikalingia užauginti raumeninę masę, bei tiems, kas yra po operacijų, bei organizmą lėtėja medžiagų apykaita ir nesisavina sudėtingas arba sunkus maistas. Gamintojas taipogi naudoja mažai cukraus, saldiklių bei kitų priedų, kas pačio produkto įsisavinimą lėtina arba mažina produkto biologinę vertę. Produktas taip pat turi pilną spektrą vitaminų, mineralų, nuo ko priklauso jūsų savijauta, jūsų dienos energijos būvis, būsena, taip pat nuo baltymų bei amino rūgščių kiekio esančiame organizme jūsų organizmui bus pateiktas ir vitaminų, kaip minėjau, mineralų bei kreatino pilnas rekomenduojamas dienos kiekis. Taigi, prie to pačio produkto sudėtį yra ir mikroelementai, antioksidantai, tai jūs tuo pačiu stiprinsite pačią imuninę sistemą
bei gerinsite bendrą savijautą. Taigi, prašau, siūlau, rekomenduoju panaudoti šitą produktą bei jaustis gerai ir žvaliai. Norėčiau pakalbėti apie vandens įtaką bei poreikį organizmui. Kaip žinia, mūsų organizmas susideda iš net iš 70% vandens. Ką tai reiškia? Reiškia, kad mūsų organizmui vanduo turi labai didelę įtaką bei reikšmę. Nuo vandens kiekio ir vandens kokybės, koks patenka vanduo, priklauso, kaip mes jaučiamės, kokia aktyvi mūsų medžiagų apykaita, kaip mes miegame, kiek stabiliai yra mūsų imuninė sistema, bei žarnyno motorika. Taigi, vanduo tas elementas, nuo kurio priklauso savijautė. Ką tai reiškia? Reiškia, kad vandens stoka, kad ir 1% vandens stoka organizme, organizmas jaučiasi pavargęs. O organizmas nuovargį dažnai kompensuoja pojūčiu norėjimu valgyti. Tai norėjimas valgyti organizme gali reikšti, kad organizmas prašo tiesiog vandens. Mūsų organizmas patiria didelį stresą, aktyviai dirbant, daug sportuojant, sergant. Todėl vandens poreikis yra didesnis nei paprastai žmogui sveikam. Ypač sportininkai. Sportininkui vandens kiekis išauga plus 15%. Daug sportuojant, aktyviai prakaituojant, praranda labai daug reikalingų mineralų. Organizmas tam, kad kompensuoti, atstatyti mineralų balansą, naudoja organizme atsargas bei iš gyvybiškai svarbių organų esamus mineralus. Čia yra puikiai išeitis, tai yra šarminis vanduo. Šarminio vandens dėka organizmui šarminį vandenį pasisavinti yra gerokai lengviau ir paprasčiau. Sportininkai tam, kad atstatyti organizmą ir apsaugoti nuo užsirūkštinimo, naudoja daugumą elementų, papildų, priedų. Tai yra viena iš išeičių, kaip galima apsaugoti organizmą, bet paprastesnis, kaip minėjau, yra ir labai greitai veikiantis, tai yra tiesiog šarminis vanduo. O jeigu dar šarminį vandenį padaryti su mėgstamais vaisiais arba daržovėmis, tai bus tiesiog puiku organizmui, jis atsistato, yra apsaugomas ląstelės, jūs nejaučite nuovargį ir sekanti diena prasidės gerai. Prie to pačio dauguma sportininkų naudoja populiarius šiai dienai proteino gėrimus. Kad proteino gėrimas būtų pilnesnis sudėties, sakykime, arba lengviau įsisavinamas organizmui, tai puikiai išeitis yra tiesiog jį pasitaisyti su šarminiu vandeniu. Taip organizmui bus lengviau įsisavinti baltymus bei proteine esančius medžiagas. Taigi, išeitis yra paprasta organizmui duoti atitinkamą kiekį vandens, aktyviai sportuojant, daug dirbant, sergant, organizmą papildyti šarminį vandenį. Išspaustas daržovių vaisių sultis naudojant maišomos su šarminiu vandeniu bus lengviau ir paprasčiau įsisavinama, bet kokiu atveju labai gerai tinka ir padeda tiems, kas aktyviai ir stipriai sportuoja, kas metasi svorį, laikosi griežtų dietų. Tai yra viena iš galimybių sveikai maitintis, mažai turintis kalorijų, bei didelis kiekis energijos užtaiso. Tai tiems, kas valgo retai, tiems, kas valgo skurdžiai, tiems, kas geria mažai vandens, tai yra puiki galimybė papildyti savo dienos racioną puikių energetinių užtaisų gėrimų, tai būtų šarminis vanduo, bei daržovės ir vaisiai. Parašykit savo istoriją ir lūkesčius, ko jūs tikitės iš projekto. Ir mes jums padėsim pasikeisti, mes jums padėsim atrasti save kitokį. Išrinkta istorija gaus pilną paketą paslaugų, tai reiškia, jums nekainuos visiškai niekas. Į paketą įeina ir abonentas sporto klubo, ir sporto programa, ir mityba individuali, ir masažai. Ir visiškai visa pilna priežiūra. Mūsų komanda pasiryžus padėti jums. Mūsų šūkis, tikslas padaryti taip, kad nesveikai gyventi būtų per brangu. Iki susitikimo sekančiose laidose. Generalinis laidos remėjas Adiada. Maisto papildai sportui.
Burbuliukas. Jonizuotas vanduo ir šviežios sultys. Sveikatos kokteiliai vaikams, sportininkams ir senjorams. Burbuliukas. Moteris čia kreipiasi iš tikrųjų ir po gimdymo, ir norinčios numesti svorą, ir norinčios daugiau pajudėti. Nėra tokio ir amžiaus apribojimo. Tiesiog yra poreikis, moteris jaučia, kad jau pribrendo pokyčiams, tai prašom skambinti, ateiti, o mes jau tikrai padėsime.